Sveiki visi. Čia esu aš, laidos vedėjas Maibachidzė, ir mes turime labai didelę ir sunkią visko prigrūstą dėžę iš humanperformance.lt sporto papildai. Labai skanus, labai kokybiški, už labai gerą kainą. Tu patys viską pamatysite. Taigi štai, darome dėžę. Ai, kiek čia visko mes turime. Taip. Gertuvė. Tikrai vau. Wow. Patikėkit manim. Tikrai vau. Wow. Vau. Wow. Applied Nutrition. Jie tikrai negavo. Na, ir ką čia turim dabar? Warcry, čia spėjau pagal pavadinimą turėtų būti pre-workoutas. Bet kaip sakant... high caffeine content of gets. Nu, kaip sakant... Nu, kofeino nepabėgsi vis tik, tai žinokit. Ir Coca-Cola yra, ir arbato yra, ir kakavo yra, kur ten darželį duola. Nu, darželį gal kitokį biškį duola. Tai kas čia tokia yra? Pump and gin. Nu čiūju, kad pre-workoutas. Warcry, afigiet. Čia tokių yra pas Human Performance pre-workouto. Čia rimtai. Būtinai užsukam visą informaciją video prašyme. Ir kas pas jos vat, vienas iš pasididžiavimų, tai yra proteinai. Skanus. Kad tu skaniau už visokius ten limonadus. O sveikiau čia netgi už visokias daržovės ir kruopas turbūt. Štai matot, kad tikrai kokybiški papildai. Tikrai bandysim, tikrai reagausim per storius, per postus, per visus socialinius tinklus. Tai kad aš labai vertinu, kada su tokiu atsakingumu prekiauja papildais sporto. O dieve vitaminai, o dieve... Afigins, testosteronas skatintas, man kaip tik nestovi, man kaip tik nebestovi. Ir mes labai kokybiško, amerikietiško testosteronas skatintojo mes išgersim. Ir atrodysiu geriau už Iron Vita, manau, su tokiais papildais. Iš humanperformance.lt. Tikrai užėjikit, pasižiūrėkit, kokie aparatai. Na, judame toliau. Štai, turim netgi papuošalų. Tai yra afigėtis, kasoroksienų jis jau kalba. Afigėtis, na. Afigėtis. Nu, štai, kažkoks tai, vat, pompa kažkokia tai yra. Nu, čia tai, karočiai, dabar kaip bandau išsiaiškinti šio tokio. Ir kol kas šiai dieną dar nelabai supratau, bet kaip sakant, tu išsiaiškinsi. Opa, batonėlis, aš šitą gausiu jau patį pirmą. Matos, kad tikrai kokybiški, tokie sunkus, tokie maistingi, tokie vitaminingi, tokie su mineralais, vitaminais, čia nerasit niekur kitur. Tik humanperformance.lt. Užėjikit, viskas video prašymė, pamatysit patys. Ir štai jaučiau desertas. Va. Labai. Va, X5. Tai tikrai ragausiu, tikrai proteiną šitą kepsiu blynus, darysiu pirogus, pavaišinsiu viršilą, legendinį, didžėjų, airijos. Ir štai. Afigėt. Tikrai matosi, kad ir pakavimas kokybiškas, ir matosi, kad ir viskas, ko reikia čia, ir nieko, ko nereikia, nėra įdėta. Tikrai proteinas, apie kurį svajoja kiekvienas, va, prašau. Elit. Pitūchai tokių nėra gavę, tik virhai tokius geria. Ir visi kviečiami žiūrovai įsigyti šitokių papildų iš humanperformance.lt
Daugiau info apie juos ir jų prekes rasite video prašymą. O aš skubu toliau reklamuoti, nes esu labai dėkingas už šitas prekes. Nekantrauju ragauti, komentuoti ir girt jų produkciją. Todėl, kad iš karto sakau, pirmą kartą esu sužavėtas taip pat sporto papildais. humanperformance.lt. Visų žmonių tipams papildai patys geriausi už geriausią kainą. Tiktais jums, lietuviai iš viso pasaulio. Paiehali.